ką, visų pirmiausia, norėčiau pasveikinti savo komandą, mūsų sirgalius ir visus, kas surišti su mūsų klubu, su pirmu sezono trofėjumi. Pats maloniausias jausmas sporte yra iškovoti titulą. Ir manau, to nusipelnėm. Tikrai visos savaitės metu atrodėm gana solidžiai ir tikrai, tai kaip sakant, parodo pergalę solidžių skirtumų. O, nežinau, kažką daugiau pasakyti labai ir sunku, ką būtų, sakau, yra pats geriausias jausmas sporte būti čempionu. Ulanovas tapo finalo MVP, bet turbūt ne jis vienas galėjo gal šitą dovanojimą. Jo, aš manau, kad tikrai visų pirma, tai didžiausias skirtumas nuo praeitų metų yra, aišku, mūsų metikai. Ir tikrai mes pirmą pusę nežaidėm blogai, bet paprasčiausiai nieko nepataikėm. Ir, sakykime, antrą kėlinuką galbūt dėl to savo nepataikymo ar dėl kažkokių tai nervų mus išmušė iš ritmo ir mes pradėjom daryti tas vadinamas mūsų psichologinės klaidas. Vėl leidom mest laisvus metimus, leidom eiti varžovų žaidėjam į jų stipresias rankas ir daug tų dalykų, kurios akcentavom, aišku, prieš pat rungtynės irgi nelabai buvo daug laiko, bet vis tiek jie jau pažįsta Lietkabelį, žino žaidėjų stipresias pusės ir mes juos paleidom, sakysim, kažkiek. Tai nuo antroji pusė tikrai mums tapo jau žymiai lengvesnį, kadangi mes paprasčiausiai ataikėm. Ar tos emocijos dvikovos pradžioj techninė Leo, nesportinė Antanui, kažkiek galėjo išmušti komandą irgi išvėžę? Negalvoju. Mes žinojom, kad bus tokios rungtynės, kokios jos ir buvo. Aš kaip ir sakau, mes nusileidom fizinių kontaktų rungtynėse Panevėžy. Ir tai negali būti leistinas dalykas ir stengsimės daugiau to nenusileisti. Dvikovą pradėjo su Robertu Javtoku starto penketą, po to jis nebežda po tų dviejų minučių. Kodėl? Jo, jeigu sąžininkai, tai mes laukiam Aldiko, jisai visą laiką pradeda rungtynės, taip kad Robertas yra vienas iš tų, kurie tikrai gerai atstovi prieš stiprius varžovų centrus, taip kad netgi jam pasakiau, kad galbūt išimsiu jį iš karto ir paskui laikysiu ant Aldiko, taip kad, sakykim, kai pradėjom 5-0, dar kažkiek tai jisai ilgiau pažaidė, o paskui tikrai svarbiausia buvo nežai statiškai, taip kad dėl to jam ir kažkaip neatsirado to laiko ir sakau, vis dėl to tai yra finalas ir labai retai finalė išeina žaisti su 12 žaidėjų. Ar Galdikas visgi tapo tokiu didžiausiu galvos skausmu? Negalvoju, kad tapo didžiausiu galvos skausmu. Vis tiek Panevėžy labai daug kas priklauso nuo Kšištofo. Jisai tikrai turi fantastiškus procentus ir metant iš dvitaškių ir iš tritaškių, jisai yra iš centro pozicijos tikrai labai tas vadinamas angliškai sunkus mismečias, ane, jisai tikrai ištraukia penktus, paskui tie patys penkti, tikrai vėluoja daug kur tiek pagalbai gynėjam ir vėluoja pas jį, jeigu jis įkeičia, jis eina centruoti, jis yra problema. Taip kad, sakykim, tikrai, jeigu gynyboj antrą kėlinuką sužaidėm blogai, tai likusius tris sužaidėm tikrai labai gerai. O antrą pusę, vėl pasikartoju, tapo lengva, kadangi pataikėm. Donatui tenai. Kalbant apie tą agresijos lygį, kurį akcentavot prieš rungtynės, ar jis buvo toks, kokį ir norėjot, ir tuo pačiu gal klausimas, ar teisėjai sukontroliavo tas visas emocijas? Aš galvoju, kad tai teisėjam labai sunkios rungtynės, bet kito kelio nėra. Aš įsivaizduoju, kad kiekvienas iki žaisim su Panevėžiu, bus panašios rungtynės, kadangi jie yra kovotojų komanda, jie žaidžia ties pražangos riba ir tik tai tokiu keliu mes norim eiti rungtynėse su jais. Kito kelio nėra.